Garbės Zukristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai bei svečiai. Kviečiame visus valandų liturgijos atmetiniai maldai Švento Pranciškaus Ksavero dienoje. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Garbinkime Kristų, vyriausiai ganytoje. Garbinkime Kristų, vyriausiai ganytoje. Ateikime džiaugsmingai viešpačiui giedokim, šaukime iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikime į jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmės. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padarytą jo rankom. Ateikite jo pagarbinti ir pulkime kniupsti. Klaupkimės prieš viešpatį mūsų kūrėją. Juk jis mūsų dievas. Mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja. Nebūkite kieta širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Per 40 metų atgrasytoji karta man buvo, tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano kelių jie negerbė. Todėl aš rūšiai prisiekiau, jie neįžengs į mano atilsio kraštą. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Garbinkime Kristų, vyriausiai ganytoje. Vado įžymaus, išmintingo tėvo, pergalė minėt susirinkom garsę, valdo su džiaugsmu danguje per amžius išpažinėjant. Vadas, prakilnus mokytojas didis, mokė mus gyvent pavyzdžių, šventuoju, dievui visuomet širdimi tyraja stengiasi patikti. Priedermė šventas gavęs, vedė žmonės kunigas kilnus, iškilus vadas, išmintim įgyt amžinos gyvybės dovanas mokė. Iš viso širdies jį dabar prašykim, gerą jį kaltės apvalyt mūsų, savo maldomis į dangaus paskliaustės vesti aukštasis. Dievui, te vienam bus šlovė, galybė, amžina garbė ir aukštybių gyrius, savo liepimu jis pasaulį visą valdo ir tvarko. Amen. Amen. Pabuskite lyrą ir arfą, aš pažadinsiu aušrą. Pabuskite lyrą ir arfą, aš pažadinsiu aušrą. Pasigailėk manęs, Dieve, pasigailėki, pas tave prieglapšio ieškau. Tavo sparnų unksmėje skubu pasislėpti, kol parauš tos šėlstančios audros. Šaukiuosi aukščiausiai Dievo. Dievo, kuris manęs nepleidžia. Iš dangaus te atsiunčia pagalbą ir te išgelbsti. Tremtančius mane te sugėdina. Te atsiunčia Dievas savo gerumą ir ištikimybę. Kniupščias, guliu tarp priešų, lyg ryjančių liūtų, judantis ietis ir strėlės, o jų liežuviai aštrus kalavijai. Dieve, aukštai danguje parodyk savo didybę, o žemė visoj savo šlovę. Jie pinklės mano kojoms paspendė, geisdami mane pagauti. Man iškasė duobę, bet patys jon ir krito. Mano širdis ištikima tau, o Dieve, mano širdis atsidavus. Tave pašlovinsiu giesmę. Pabusk mano sielą, pabuskite lyrą ir arfą. Aš pažadinsiu aušrą. Tau viešpatė tautose dėkosiu. Giedosiu tau šlovinimo giesmę tarp pagonių. Juk didis, kaip dangus tavo gerumas, o ištikimybė debesis siekia. Dieve, aukštai danguje parodyk savo didybę,
o žemė visoji savo šlovę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Pabūskite lyra ir arfa, aš pažadinsiu aušrą. Manoji tauta, sako Viešpats, stosis mano gerybėm, sotinsis mano gerybėm. Klausykitės tautos, Viešpatės žodžio, skelbkite jį tolimuose pajūros. Sakykite, tas, kuris išblaškė į Izraelį, surinks ir ganys jį kaip kerdžius savo kaimene. Taip, nes Viešpats išgelbėjo Izraelį, atpirko jį iš galingesnės rankos. Jie ateis ir džiugos ant Ziono kalno, suplauks prie Viešpatės gerybių. Grūdų, jauno vyno ir šviežio aliejaus, avių ir jaučių jauniklio. Patys jie bus kaip gerai laistomas sodas. Visko turės, ko jiems reikia. Linksmai šoks tada merginos, draugė su senoliais ir jaunikaičiais. Nes jų gedulą džiaugsmu aš pakeisiu, džiuginsiu juos, kenčius guosiu. Kunigus valgydinsiu atnašų dalimi geriausia, o manoji tauta sotinsis mano gerybėm. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Manoji tauta, sako Viešpats, sotinsis mano gerybėm. Viešpat tikrai yra didis, šlovint jį yra mieste mūsų Dievo. Viešpas tikrai yra didis, šlovint jį dera mieste mūsų Dievo. Viešpat tikrai yra didis, šlovint jį dera mieste mūsų Dievo. Jo šventasis kalnas gražus ir aukštas, viso žemės džiaugsmas. Ziono kalnas, Zafono viršūnė, didžiojo karaliaus miestas. Jo rūmuose Dievas gyvena, jis mūsų tvirtovė. Štai sutelkė jėgas karaliai ir atžygiavo pulti iš vieno. Vos tik jį pamatė apstulbo, klaiko apimti jie metėsi bėgti. Ten juos šiurpas pagavo, tarsi gimdančios moters skausmas. Lyg Toršišo laivai būtų buvę, skandinami ryčio vėjų. Ką buvom girdėję, tą ir išvydom, mieste galybių Viešpaties mūsų Dievo, mieste, kurį Dievas apsaugojo amžiams. Dieve, mes garbiname tavo ištikimąją meilę tavo šventykloje. Tavo garsas, o Dieve, ir šlovė tavoji, žemės pakraščius siekia, tavo dešinė tavo teisumo. Tiesi linksmina Ziono kalnas, te džiugauja Judo miestai. Nes tavo teismas teisingas. Apeik aplinkui Zioną, ratą apsuki, suskaičiuok jo bokštus. Į jo pilimus akį atkreipki, pereik per visas jo tvirtovės. Kad galėtum pasakyti būsimai kartai, šis Dievas yra mūsų Dievas per amžių amžius. Jis amžinai bus mūsų valdovas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Viešpas tikrai yra didis, šlovinti jį dera mieste mūsų Dievo. Atsiminkite savo vadovus, kurie jums paskelbė Dievo žodį. Įsižiūrėkite į jų gyvenimo pabaigą. Sekite jų tikėjimu. Jėzus Kristus yra tas pats vakar ir šiandien, tas pats ir per amžius. Nesiduokite suvedžiojami įvairių svetimų mokslo. Ant tavo mūro Jeruzalę pastačiau sargus. Ant tavo mūro Jeruzalę pastačiau sargus. Nei dieną, nei naktį jie nesiliaus skelbė Viešpaties vardą. Pastačiau sargus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Ant tavo mūro Jeruzalę pastačiau sargus. Jau nebe jūs kalbėsite, o jūsų Tėvo dvasia kalbės jūsų lūpomis. Jau nebe jūs kalbėsite, o jūsų Tėvo dvasia kalbės jūsų lūpomis. Šlovė Viešpatie Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino
Gelbėtoja mums galinga, savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jok mūsų išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumo ir tiesumo jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu vaikeli būsi, vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu esi pirmą viešpatės jam kelio nutiesi. Tu mokysi žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmių atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė.